Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai į. Jūs, ponia į, norite sužinoti, kaipgi kortos mato jūsų situaciją. Ar jums verta keisti gyvenamąją vietą, tai yra netgi šalį, ir vykti gyventi pas naujai sutiktą vyriškį? Jūsų klausimai, ar verta su juo pradėti tos santykius, ar nesugadinsite situacijos, ar nepasibloginsite savo situacijos, kaip jūsų dukrai seksis ten, ar jūs dirbsite savo patinkantį ir gerai apmokamą darbą. Taigi, pažiūrėsime, kaip kortos mato viską ir kokį patarimą jums tuo klausimu jos duos. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad pagal stichijas jūs su savo nurodytų vyriškiu šituo esate idealiai suderinami. Tai gera pradžia, bet vis dėlto to mažai ir žiūrėsime, kaip visą tai mato kortos. Žiūrėsime, kaip jisai dabar nusiteikęs, ką jisai galvoja, o jisai nieko kito ir negalvoja, kaip jūs paliksite vienus krantus ir kelsitės į kitus krantus. Tai žinoma, greičiausiai, kaip jūs išvyksite iš dabartinės šalies ir nuvyksite į jo šalį. Tai jisai tik apie tai ir galvoja. Gali galvoti apie jūsų pasimatymus, susitikimus, galimybės susitikti ir gali galvoti apie ilgalaikį atvykimą. Oi, trauka yra begalinė, velnio korta, tai yra toks, kaip sakyti, mažas signalėlis, kad jisai gali turėti kažkurioj vietoj kaukę ir jūs galite nepamatyti tam tikrų šito žmogaus savybių. Gali vėliau išlysti tam tikros savybės, kurios jūs, kažkaip tai dirgins, nepatiks. Iš pradžių gal jos bus paslėptos arba jų pastebėti nenorėsite, bet po to jūs gali išlysti. Tačiau šita korta dar yra be galo aistringa. Jinai rodo, kad jisai labai jūsų laukia, labai nori, geidžia, kaip vyras ir jaučia didžiulę trauką jums. Toliau. Jisai tikisi, kad bet kokią kainą jisai jūs prisikvies, jisai jūs laimės ir jūs būsite su juo pas jį ir visai kaip bus taip, kaip jisai reiškia planuoja, kaip, kaip kokie yra jo užmanimai. Gali būti, galbūt jis išpratęs ar kokį nors, turi veiklą tokio pobūdžio, kurioje jisai yra pasiruošęs laimėti ir šiuo atveju jisai tą metodiką taiko. Kortos yra tokios, kurios nerodo romantiškų santykių, labiau jos rodo aistrą ir labiau norą pasiekti kažką tai tokio, ko labai trokštama. Tačiau pas jį taip pat yra egzistuojančios ir baimės, kad kartais neįvyktų konfliktas. Dar jums neatvykus, koks nors konfliktas neatvyktų, taip pat jis baimė, kaip ir jūs turi, kad jūs kai atvyksite, ar tikrai jūs sutarsite, ar tikrai viskas bus gerai. Jo pojūčiai. Na ir vėl labai aistringa korta. Labai jisai čia viską vertina. Kaip vertina? Vertina, lygindamas savo praeities kitas damas ir moteris su jumis, prisimindamas, kaip anksčiau, kokie santykiai buvo, kaip jie prasidėjo, kaip jie nutruko, kaip čia viskas būtų, ar čia viskas būtų gerai, nes atsiranda jo jausmuose dar kažkokia tai dama. Beje, tai gali kortos rodyti, kad jisai gal visai neseniai turėjo kokią nors moterį. Galbūt, nešiarodo, vis tiek kažkokia tai, kaip čia jums pasakyti, ne meilė, bet vėlgi aistra rodo kažkokie tai moteriai, kuri yra vieniša arba, nėra jo moteris. Galima sakyti, traktuoti taip arba įtarti, kad šita kortų kombinacija gali rodyti, kad jisai arba visai neseniai turėjo, arba dar kažkaip tai, kaip sako viena koja, dar tebėra santykiuose su ta dama, su kuria galbūt turi tik aistringus intimius santykius. Tai atkreipiu į tai dėmesį, kad gal tai ir nereikia užaiškinti šitos informacijos, galbūt tai buvo visai nesena pažintis, kur jisai, kaip vyriškiui reikalingas bendravimas su moterimi, tai jisai tos santykius ir turėjo, tačiau neplanavo kažko daugiau. Bet kita vertus, įtarimas bendram šiam kortui, visose tose kortose, toks šmėkštelėja įtarimas, kad jisai
Nu, vis dėlto gali kol kas nuo jūsų slėpti kitą moterį, kad paraleliai jis gali vis dėlto susitikinėti bent jau dėl intimių santykių su kita dama. Toliau. Jo planai. Yra vėlgi damų kompanija kažkokia. Ką jis planuoja daryti, jis, kortos rodo, kad jisai nelabai kažką gali daryti. Jis nelabai gali kažką daryti ir nelabai dėl to yra patenkintas. Gal tai ir yra susijęs su tuo, kad jūs dar nesiryštate skubiai kažkokiu tai savo gyvenime įvykiu daryti. Kita vertus, žinote, tas skubėjimas iš vienos pusės būtų gerai, viskas kaip sako, kol ant bangos, kol karšta, kol aistra, kol trauka, kol pradžia. Po to, kai viskas, reiškia, nusileis, kaip sakoma, nuo kalniuko, viskas atvės, viskas susilygins, prasidės tokie, va, kortaroto tokie, išlys, žinote, tokie velniukai, kur jūs nematėte iš pradžių ir jie pradės, kaip sako, badyti akis. Tai turėkite tą omeny, kai, kad iš pradžių, vat, jeigu skubiai viską daryti, tas yra gerai, vien todėl, jeigu jūs norite skubiai čia ir dabar pakeisti savo gyvenimo būdą, aplinkybės, šalį, nu, kažkaip tai su kito žmogaus pagalba pakliūti į kitą terpę, ar ne, ir su jo pagalba galbūt, na, ten suprasti tą visą virtuvės sistemą, kaip tenai yra gyvenama. Ne taip, kaip vienam žmogui nežinia kažkur važiuoti, o čia jau būtų tokia kaip pagalba iš šalies. Tik tiek galiu pasakyti, pas šitą žmogų labai daug krenta kalavijų, tai yra kardų, tai yra labai protingas žmogus, gudrus žmogus, kovoje jokioje jūs su juo nelaimėsite. Jeigu jisai kažkur norės nesažiningumą parodyti, tai jisai tai ir padarys, visai be vargo. Jūs čia jo neplenksit niekada. Toliau, jis turi šiek tiek tokių valdovo savybių, gali daryti kažkokį tai, nu, sugebėti daryti kažkokį tai spaudimą. Spaudimą psichologinį, nes dar kartą kartoju, žmogus išmintingas ir labai mokantis mintį valdyti. Toliau, atsipalaidavimo, traukos, aistros ir visų tų materijinių ir kūniškų gėrybių taip pat jam reikia. Mane neramina tik tai, kad viena vienintelė korta iškritusi jausminė, kurioje dalyvauja ne vienas žmogus, o moterų kompanija arba artimų žmonių kompanija. Tai iš vienos pusės galima išvelgti, kad jisai, jeigu jūs nuvyktumėte pas jį, jau tikrai kortos rodo, na, neužsiimtų jūsų erzinimu ir nepradėtų į šalis dairytis kitų damų ir lakstyti ten, reiškia, po kažkokias tai kompanijas švęsti ir taip toliau. Tai viena, bet atkreipiu jūsų dėmesį, ką jis darys, jisai yra visgi... Nu, nepasirengęs, vat kažko tai nepasirengęs, iki galo dar nėra pasirengęs labai sukaustyti savo gyvenimo. Jis įsivaizduoja, kad jūs vis dėlto jo į kažkokį tai rėmelį nedėsite, nes jeigu jį pradėsite kišti į savo susikurtą rėmelį, jis pradės priešintis ir išlystas, vat, jau ne velniukas, o didelis velnės, dėl kurių jūs susipyksite ir atsiras problematiški santykiai. Dabar... Jūsų irgi pirmoji mintis, lėkti čia ir dabar, jūs taip pat šitas žmogus traukia, jūs intuityviai galvojate, bet turite ir baimių, ir traukia, ir yra baimių, ir bijote eilinį kartą suklysti dėl vyriškio, reiškia, yra tokia korta, kuri rodo, kad jau praeityje turėjote nesėkmingų santykių ir ne vienus nesėkmingus santykius, ir ne du, o jau, sakykime, galbūt net keletą nesėkmingų santykių, kurius savyje giliai, na, nujaučite, kad gali kažkas tai pasikartoti ir to bijote, ir norite, ir bijote, ir atrodo, nors persiplėšk, ką daryti. Jūsų jausmai iškart krenta tokie švelnus, padorus, norite jūs tikros šeimos. Bet pas jūs irgi egzistuoja, žinokite, egzistuoja kažkoks tai, kaip čia jums pasakius, gudravimas taip pat. Jūs norite pasinaudodama šito žmogumi pakeisti savo gyvenimą,
O pas jį irgi egzistuoja į mažumėlę ir baimių, ir manipuliacijų. Irgi čia, vat reiškia, aš padarysiu, kad ir gudriai, kad ir pamėluosiu, bet vis tiek pasieksiu savo. Pas jūs taip pat čia yra. Aš irgi, jeigu reiks, ir sugudrausiu, ir visai padarysiu, kad kažkaip tai reiškia, nu, gaučiau, vadinasi, tą raktą į rojų. Ar tas rojus bus, tai aš sakau, iš pradžių tai būtų. Bet po to pradės lysti įvairūs dalykai, su kuriais reikės taikytis. Jeigu nesitaikysite, santykiai vėl eilinį kartą gali sugriūti. Gerai, ką jums daryti galų gale? Jūs daug prisisvajojate. Rodo baimės, nežinomybės. Iš vienos pusės kortos sako, kad neblogai būtų, jeigu jau daugmaž stabiliai gyvenate, gyventi toliau stabiliai taip, kaip gyvenate. Todėl, kad jūs, nu va, paskutinės trys kortos jau parodo visiškai panašią situaciją, ką aš čia nupasakojau. Tai yra, kad jūs įsivaizduojate ir tą, ir tą, ir taip bus, ir taip bus, ir dar taip bus, ir taip gerai bus, ir meilė bus, ir čia, nu, žodžiu, jūs prisigalvojate visko, kaip bus, aišku, bijote, nematote, ir nematysite, todėl kortos sako, nu, atsargiai su tuo, kadangi tai, kaip jūs įsivaizduojate, gali būti daugiausia apie 40%. Tai vat, jeigu įsivaizduojate, va ten nuvyksiu pas tą vyriškį, va bus tokia idylė, va jis bus toks, jis darys taip, įsidarbinsiu taip, gyvensim taip, anaip, jausios taip ir kitaip, tai žinokite, kad mažiau negu pusė išsipildys ir bus to, ką jūs norėtumėte gauti iš tų santykių ar iš to viso gyvenimo pakeitimo. Todėl kortos sako, kad jūs, kaip sakyt, svarbiausia nepameskit stabilumo. Ir dabar, kaip čia viskas gausis. Rodo imperatorių, iš karto rodo jį. Na geriau, gerai, kadangi rodo jį, paklauskime, ar išvykus pas jį jūsų santykiai būtų laimingi. Iš karto yra jūsų korta, tai labai priklausytų, vadinasi, nuo jūsų. Nuo jūsų elgesio, nuo jūsų, kiek jūs galite kur nusileisti, kiek jūs ką galite toleruoti. Nuo jūsų labai daug kas priklauso. Nu ir žiūrėkite, vis dėlto įsiskaudinimo, nepasitenkinimo bus. Tikrai nebus viskas sklandu. Išlys, vat nebereikalo krenta tas velniukas, išlys tai, ko nematote. Ar yra įmanoma su tuo taikytis? Nurodo imperatorienė. Vadinasi, jeigu jūs būtumėte išmintinga moteris, gal ten jam net ir žmona, ir pati mylimiausia, ir gražiausia, ir visokia, vėlgi krenta moteris. Plus dar atkreipiu dėmesį, moteris motina. Vaikų klausimas, tai čia vėl atskiras, ar jų jums reiktų bendrų, bet tai gali būti ir jo, pavyzdžiui, kokia nors giminaitė, pati artimiausia moteris, tai yra mama. Ar jums vaikų? Nu, ne, kortos kol kas nerodo ir nerekomenduoja su to žmogumi turėti vaikų. Kaip čia toliau viskas būtų? Aha, jums galbūt rodo, kad jisai, taip, jisai padėtų dėl darbo, namų, finansų, vat kažkur įsikurti, pakeisti gyvenimą. Bet asmeniniai santykiai būtų visokie, kaip ir pas visus. Jokia nebūtų nei ta išskirtinė pasaka jums, vat kurį laiką būtų ir vėl atsirastų kažkokie, dėl ko jūs labiausiai galite nesutarti. Atsiras kažkoks trūkumas. Kame trūkumas sunku pasakyti, didysis arkanas rodo rutiną, nuobodulį, pavargimą, kokį nors žalingą įprotį pasikartojantį, saikingumą kažkokį nuosaikumą, tai gali rodyti kaip trūkumą, reiškia, aš seikėju, aš po lašelį tik duodu, tai gali būti mažai pinigų, tai gali būti mažai jausmų, tai gali būti per mažai kažkokio rūpesčio, per mažai pokalbių, kažko per mažai. Atsiras santykiuose trūkumas, nuobodulys, per didelė ramybė. Harmonija iš vienos pusės būti gali,
Bet jinai bus pakankamai nuobodi ir, kaip sakau, kažko trūks. Ar kortos parodytų, ko trūks? Nu va, prisitaikymo arba finansinių kažkokių, tai sakykim, didesnių dar galimybių gali pritrūkti. Tai va, kai reiks laviruoti, galite ir pavargti tiesiog. Vienas dalykas dėl finansų, kitas dalykas, nu, amžinai būti supynėse arba amžinai kažką juokais nuleisti ir visą laiką prisitaikyti prie situacijos. Jūs nuo to galite pavargti. Jums, nu, pritrūks kažkaip tai ramiai būti savimi. Nesakau, jo savybės taip pat tokios išlys, kur jums pradės pjautis ir labai nepatikti. Ar yra kokia nors rimta priežastis, dėl kurios jūs turėtumėte vykti tenai? Nėra labai rimtos priežasties. Nu, dėja, taip kortos rodo. Labai rimtos, svarios ir su dideliu pagrindu priežasties nėra. Arba jūs net pati jos nematote. Kokia dar gali būti? Nu, linksmų, vadrodo, gyvenamąją vietą. Linksmumas, informacija, kaita, namus pakeisti galima. Bet varodo kažkokią tai griūtį. Reikia kažką, arba kortos čia, va taip aš dar paklausiau papildomai. Jos rodo, jums reikia sugriauti, kas yra pastatyta čia ir pradėti statyti tenai. Ar tenai jūs kažką pastatysite? Nu, sunkiai reiks kažką aukoti. Tai va, čia reikės sugriauti, daug ką paukoti. Ir galų gale, ir tenai ne viskas, kortos rodo, taip eisis, kaip norėtųsi. Ar tenai judu galit kartu kaip pora sėkmingai ilgai gyventi? Negalite. Yra mirties korta, kuri sako, įvyks jūsų santykiuose transformacija. Kada tai įvyktų? Nu, rodo išėjimas. Nu, atsirastų noras išeiti, atitolti, išvykti. Trumpiausiai tai gali būti apie metus nuo metų, o ilgiausiai, jeigu jau kantrybės abu imsitės begalinės ir didelės, galite ištemti apie 7-8 metus. Tai čia aš sakau jau patį maksimumą, jeigu prie visų negandų ir problemų jau ten laviruosit ir taikysitės. Po to vis tiek ateis ta rutina nuobodulys. Ar... Jeigu jūs liksite, kur esate čia, kaip jūs jausitės? Nu, vėl kažkokį sprendimą, aišku, protą. Reikės jungti protą. Jausmus tada reikės palaidoti. Ką jūs busit nukirti? Nu, aišku, protą ir jungtis tik į darbus. Ar jūs stabiliai čia gyvensite, kaip gyvenate? Nu, priklauso vėlgi, sako, pasirinkimas pakankamai taip. Ir vėl didysis teismas. Žinote kaip, jeigu jūs nekeisite gyvenimo ir nevyksite tenai, kortos rodo, iš principo jums ir čia yra neblogai viskas, bet jūs visada galvosite, o gal aš blogą pasirinkimą padariau, o gal vis dėlto reikėjo. Taip, ir jūs toliau šniukštinėsit ir galvosit, ir galvosit, ir galvosit, ir negalėsit nusiraminti su kažkuo, tai dalinsitės čia mintimis, galvosit, gal reikėjo vykti, laukti, važiuoti, gal reikėjo tą karminį sprendimą meilės daryti ir taip toliau. Tai va, kortos nėra nei geros, nei blogos, jos nepranešauja nei idealių santykių, nei idealių sąlygų, bet... Jeigu jau jūs tikrai norite pakeisti savo gyvenimą iš pagrindų, tai yra geras šansas. Tačiau, kad jūs būsite po to, na, visada tam, kaip sako, kaip danguje, kaip rojų ir kaip tame meilės lopšyje, tokia visa laiminga, tai žinokite, pasikeis, daug kas pasikeis, atsiras ir nervingumas, atsiras ir, nu, nerodo čia tokių, žinote, ne, žinot, ko nerodo, nerodo kitų santykių, pavydų, kitų moterų, vat, tarp jų dviejų gali iškilti konfliktas kaip tarp asmenybių. Dažnai pas kitus parodo, ten tretieji asmenys atsiranda. Pas jūs iš vis nebuvo jokių pašalinių, ten sakykime, kad galėtumėt dėl neištikmybių, meilužių, dar kažko tai. Tai ne, pas jūs kažkaip tai yra asmenybių konfliktas, finansų pasidalėjimo, darbų, ten prisitaikymo, kažkoks tai va tokie kaip trūkumai.
trūkumas vienam iš kito, nebe, galit nebepapildyti, vat prarasti tą momentą, nebepapildyti vienas kito, pradėti nepasitenkinimą reikšti, pradėti pykstis, tai gali kartotis, suprantate. Ir jūsų tas abejonės, aišku, yra pagrįstos. Bet jeigu jūs, nu, nebijote, kad tas žmogus gali būti, nu, ne visam gyvenimui jūsų gyvenime, galima rimtus santykius kurti, primenu, vaikų nerekomenduoja, neturėti su to žmogu. Tai galima, tai jisai būtų, atsiprašau, kaip šansas jums gyvenimą pakeisti, kaip šansas pagalba ir kurį laiką būtų smagu. Bet kortos lygiai taip pat rodo, kad nėra jokios labai esminės rimtos fundamentalios priežasties, dėl ko jūs būtinai dabar turite viską mesti ir išvykti. Ar apskritai jums vykti? Nu, va, rodo kortos labai gerai, reikia informaciją susirinkti, ar jūs tą informaciją galit susirinkti? Negalit, jūs visko nepamatysit. Čia yra iš dalies rizika, suprantate? Jūs tikitės, kad bus taip, o iš tikrųjų mažiau nei pusė bus taip, kaip jūs įsivaizduojat. Tai turėkit va tai omenyje. Kad ir kaip jūs norėsite daugiau išniukštinėti ir suprasti, jums visko nesiseks pamatyti. Jūs pamatysit tik po kurio laiko. Tik po kurio laiko tai išlys. Ar jums gali duoti ten išvykimas, su juo gyvenimas, kad ir ne visam laikui, kažkokios tai naudos? Nu, gali vėl lygiai tą patį kortą beveik tam pačiam klausime. Tai gali duoti jums kažkokių tai naujų, čia yra tokia korta, kuri rodo, parodyti save iš geriausios pusės kažkokioj darbiniai veikloj. Tai gali būti nauja karjera, nauja kryptis pinigų uždirbinė, nauji mokslai, seminarai, jūs galit mokytoje kažkam vadovė būti, jūs pati galite mokinė pabūti ir pasirodyti iš geriausios pusės kažkur, va tai yra mokslas, darbas, seminarai, kvalifikacija, pasiekimai, interjeras, namai, įrengimas. Ir tai duotų intuityviai rodo vat tokias lygą, kaip jums pasakyti, planai ar įsipildytų kažkokie tai jums, su kuo susiję būtų jūsų dar planai. Nu, būtų ir gerų dalykų, tai yra nauja aplinka, nauji žmonės. Čia tokia, toks signalas, kad gal ir vaikui būtų gerai, iš paskui atskirai to pažiūrėsiu. Nauja kažkokia tai kompanija. A, dabar žinau, dabar jisai, šiek tiek jisai aišku prisibijo savo labai artimus žmonės, nu kaip neprisibijo, bet galvojo, kaip čia būtų, jeigu jūs atvyktumėt su savo artimais žmonėm kažkokiais, su kuriais jisai bendrauja, va ta korta buvo tokia kompanija artimų žmonių. Irgi reiškia, jisai turėtų jūs pažindinti, kaip čia viskas gautųsi. Štai ir išlenda jau dabar, išlenda darbe kažko, per darbą kažkokie kolegos. Dar kažkoks tai vyriškis, kas čia nesusiderint, iš praeities kažkas čia laikytųsi. Aha. Ar jūs klausite, ar nesugadintumėt savo gyvenimo ir dukrai? Dabar dvi kortas padėsiu ir pažiūrėsiu tendencijas. Jeigu liekate čia, kur esate, ir jeigu keičiate, išvykstate. Jeigu liekate čia, kur esate, kaip atrodo gyvenimas? Vėl rodo kažkokį tai vyriškį, kuris yra, arba atsiras jūsų gyvenimam dar kažkoks vyriškis ten pat, kur gyvenate, arba tai yra koks nors jūsų vadovas, nu, nuo kurio priklauso jūsų gyvenimas, imperatorius, įtakingas žmogus. Tai ir vadovas, arba vyras, mylimasis, nu, kuris rimtą vaidmenį vaidina jūsų gyvenime. Kitoje šalyje. Vėlgi, žinot, korta nėra bloga, bet jinai rodo, kad išsitęs laikas, kol jūs užauginsite naują derlių. Čia yra pasėjau, pasodinau ir laukiu. Jums teks laukti, kol jūs vėl tenai subrandinsit kažkokių tai sėklų ir vaisių, reiškia, ten galėsit mėgautis tais vaisiais. Tai yra, kol įsitvirtinsit darbę, kol apsiprasit, kol pajamų pradėsit uždirbti. Bet korta nėra bloga, jinai tik sako, kad čia jau jūs esate kaip ir vadovė sau, daug kas susikūrus, daug kas žinote, aišku, nuo kažkokio vyriškio daug kas priklauso, gal tai tikrai jūsų vadovas. Ir rodo kažkokį tai, nu, labai rimtą žmogų. Čia, jeigu liekate, rodo netgi tokie dokumentai.
vadovybė, įstatymai, teismai, reikalai kažkokie. A, teismai, reikalai. Gali būti dar taip, kad jūs vis tiek galvosite apie tą žmogų, kuris yra kitoje šalyje ir jūs kviečia atvykti, nes jisai užsiima kažkokiais irgi va, teisiniais, reiškia, profesiniais reikalais. Tai vis dėl to jūs nenorėtumėte vis tiek su juo to santykiu nutraukti. Ir jums norėtųsi, žinote kaip? Man toks jausmas susidaro, kad jeigu jūs pas jį nevyksite, atrodo, kad jūs save nukanginsite mintimis, kad jūs vis tiek norite su tuo žmogumu palaikyti ryšį, norite kaip pagalbos, kaip išmaldos tos meilės ir tų permainų, lyg prašote iš šito žmogaus. Ir va, atrodo, lyg vis tiek norite viską iš naujo ir viskas, norite atsinaujinimo. Norite šeimos, norite visko. Ir tokia toliau lyg esate pikta ir valdote savo pyktį ir ieškote vėl ryšio ir jaučiatės vieniša. Vat jeigu liekate čia, kur esate. Toliau, jeigu jūs išvykstate, dedame istoriją. O, nu niekur nedingsta tas velniukas. Jūs išvykstate pas jį ir velniukas per laiką išlenda. Nu, norit, nenorit, jisai išlenda. Problemos išlenda. Gali rodyti priklausomybę. Velnės tai priklausomybė. Galit nuo jo būti priklausoma. Teks jo klausyti, teks jo pasikliauti. Teks, nu, suprantate, nuvyksite ten ir tik nuo jo viskas priklausys. Vadinasi, jis valdys. Velnės valdys. Jūs turėsite daryti, kaip jis sako, kaip jis nori, kaip jis pakreips, kaip jis reikės jam ir jis sumanipuliuos. Nuvyksit, bus tokios laukimo baimės, pavyks, nepavyks, bus, nebus tas velnius, įsikursiu, neįsikursiu, sutarsim, nesutarsim. Nes pradės lysti įvairiausi dalykai. Nu, žinot, kaip visur, nauji reikalai, nauja mokykla, nauji namai, nauji apsitrinti santykiai. Perspektyvas toliau žiūrėsite, bus aišku ir romantikos daug, smagumo, po to atsiranda kažkokios nežinomybės, vėl baimės, namuose ir stabilume. Su kuo tai konkrečiau susiję? Nu vėl, suprantate, vėl. Ar tai kažkokia žinia, ar tai jūs išgirsite? Va tai susiję su tuo, kad jūs pagaliau išgirsite, ko negirdėjote, suprasit, ko nesupratote. Ir jums reikės iš naujo viską pervertinti. Ar jūs ten toliau gyvensite su to žmogumi? Nu, jeigu sugebėsite kažkaip tai vartytis, vadovautis, irgi kaip iliuzionistas šitas, tai taip. Viskas yra jūsų rankose. Prisiminkim, kai korta iškrito jūsų ir aš sakiau, labai daug priklausys nuo jūsų. Suprantat, kuo mažiau jūs tikėsitės iš šito žmogaus ir daug iniciatyvos, kiek įmanoma, imsite savo rankas, tuo jums labiau seksis. Toliau, čia vėlgi rodo teismų ir čia teismų korta, ar ne? Jisai su tuo susijęs. Toliau rodo, kaip advokatą, ar ne, kartu su teisminė korta, magas, tai jau vienareikšmiškai koks nors juristas, advokatas. Kas su tuo toliau? Aha, gali būti ir nesėkmių, pavyzdžiui, nesėkmių finansuose, tuose planuose, o po to permainos kažkokios ir vėl reikės taikytis. Prisitaikyt prie situacijos, gali ir pinigų pamažėti. Ir vėl noras pereiti kažkur išeiti. Tai va, dar kartą aš trumpai dabar istoriją peržiūrėjau. Kaip pirmoji korta buvo, kad jis galvoja, kad jūs atvyksit, po kurio laiko, nu, gali visokių išlysti momentų, kai jūs galvosit, vėl kaip reikia iš jo išvykti. Dabar paklausiu dar taip. Na, sakykim, jeigu tas žmogus kortos rodo vis dėl to, dar žiūrinti tai, kaip jūs pati priimsit tą žmogų su visais tais trūkumais ir po to išlindančiom savybėm, kurios jums nepatiks. Ir jūs ten, jeigu jūs sugebėsit, galėsit pratemti laiką su juo gyventi. Bet gali būti, kad jums pabos, pavargsite ir netgi šituos santykius norėsite pabaigti. Tai ar jums be šito žmogaus tenai toj naujoj šaly gerai seksis? Nu, laikysit viską savo rankose ir seksis.
kol būsit su juo, sugebėsit tas vadžias gauti ir toliau vairuosit. Ir kaip išvairuosit? Nu, gerai išvairuosit. Viskas bus gerai. Tik sakau, reikia būti gudriai, suprasti, kad šitas žmogus nekoks ten meilės apakęs kvailys yra. Ne, ne, ne. Nesvarbu, kad jūs ten sakote, labai jam patinkate ir kad ten jisai viską jūs kalnus nuvers ir kad viskas bus kaip jis čia pasakoja. Pasimažinkit, truputėlį pasimažinkit. 50% tikrai pasimažinkit. Kad jums nereiks pastangų dėti, tai čia tikrai reikės. Atsiras, sakau, kažkoks tai trūkumas jo charakterio savybės ir nepatiks, po to reikės taikytis. Ir visada turėkite, nu kaip sakyti, nu nesikliaukite vien juo. Iš pradžių galima, kol čia viskas ant bangos, viską jis nori, po to žinokit, nu pradėti gali ir nebenorėti. Todėl vadžias ir rodo, persiimkite savo rankas, kad ir toj šaly jūs būtumėt valdovė pati sau. Pati sau. Tai galima gyvenimą pakeisti ir jūs, kaip sakant, kortos sako, gyvenimas pasikeis, nebus taip, kaip jūs įsivaizduojat, kad su juo dabar pradėsit gyventi iki amžiaus galo, nebus prabūstų problemų ir atsiras, kai ir gyventi su juo nebenorėsite. Bet atsakant į klausimą, ar jūs nesugadinsit savo ir dukrai gyvenimo, ne, nesugadinsit. Toliau, ar gali būti, kad jūs pasvarstysit grįžti atgal į dabartinę šalį? Nu, gal ne, ir nenorėsit, ar jums patiks likti ten? Gali būti momentų, kad nei taip nepatiks. Žinot, kaip čia dar gali būti? Gali būti trūktų žvadžių vėl iš pradžių. Va šiandien įsivaizduojat, kad jūs prastai esat. Jūs nu, nerodo kortos, kad jūs būtumėt prastai. Nu, rodo, kad jūs saugotės kažkokio tai vyriškio. Nu, gal tikrai vado, ai, čia jis. Čia yra jūsų mylimasis. Ir jūs prisibijot. Prisibijot vėl kortos rodo padaryti klaidas, kurias darėte anksčiau. Aha, ir vėl prisigalvojate geriau, negu bus. Nežinote, ką pasirinkti, bėgioja akis. Tai ką jums rinktis galų gale? Sėkmė, judėjimą. Kur? Gudriai. Jūs turi dar, jums dar kartą gudravimo kortą krenta. Gudriai susidėliokit planą. Va jisai, tas jūsų naujas draugas, žinokit, daug jausmų jisai nededa. Jis labai šaltų protų viską moka sudėlioti. Gal tai jo profesijos, sakykime, kažkokia tai įtaka. Ir jūs atidedat jausmus, aistras, atidedat į šoną ir logiškai viską pagalvojate. Pagalvojate praktiškai, logiškai ir racionaliai. Kortos rodo, gudrų planą irgi turėkite. Apsižiūrėkite savo saugiklius. Nepasikliaukite vien jo žodžių ir kad ten viskas va taip ir bus. Nu, nebus viskas taip. Bet blogai irgi nebus. Tai galit, sakau, ateiti vėl prie tokio momento, kad jūs pavargsite, kaip sakau, atsiras tas monotonija rutina ir jums atrodys, kad ai, ir ten grįžau į tą patį tašką, kokiam jūs esate va dabar. Vat supraskit, galite pakeisti daugą, bet sugrįžti į panašią būseną, kaip esate šiandien ir vėl pradėti liūdėti. Todėl gerai pagalvokite, ar tikrai jau taip blogai esate dabar ir ten, ar ta nauja meilė yra verta aukoti viską ir pakeisti. Jeigu jūs iš tikrųjų norite pakeisti viską gyvenimą, tai galite, kaip sakyti, nu negražu taip sakyti, bet vis tiek sakysiu, galite tuo žmogum ir tais santykiais pasinaudoti, keičiant savo gyvenimą. Bet jeigu jūs turite rimto ką prarasti čia ir vykstate tik dėl meilės, tikėdamasi, kad čia jau bus tas vienintelis, nepakartojimas, paskutinis, kad su juo nesusipyksit, kad tai bus tik tai viskas gerai, tai taip nebus. Meskit iš galvos. Toliau. Ar dukrai sektusi išvykus į kitą šalį? Dukra turėtų kovoti ir jinai galėtų išsilaikyti, sakykime, savo pozicijas, tačiau būtų nelengva. Todėl, kad toliau eina dvi sunkios kortos, daug naujų dalykų, daug naštos, daug įsipareigojimų ir plus daug baimių. Ar jinai praeitų sėkmingai adaptaciją? Nu, po to rodo jau geresnę kortą, kur sako, kažkokį pasirinkimą jinai padarytų.
Ir rodo kažkokias dar paslaptis, baimės, intuicijas, atsiranda kažkoks tai žmogus. Ir konfliktai gali būti jai čia. Nu, žinokit, nelengva bus dukrai. Dukrai persiorientuoti kitoj šaly ir aplinkoj sunkoka. Kažkodėl laukia toks nelengvas periodas. O čia, jeigu jinai lieka čia, nu irgi yra tokia kažkaip tai šansas geresnis. Kur vykti? Šansas nevykti. Ir vėl žiūrėkite, kaip tik aš dedu išvykimą vyriškį, taip šalia jo limpa vėl velniukas. Aš sakyčiau taip, jūsų dukra irgi, nu kaip sakyt, čia rodo lyg gudrus šansas vykimą užblokuoti ir reiškia nevykti pas tą vyriškį. Ar jūsų dukra nuoširdžiai nori vykti? Kaip ir ją viliotų naujos ir kitos aplinkybės, bet labiau nenori negu nori. Jinai labiau džiaugtųsi, kad jūs nei šalies, nei aplinkos nekeistumėte. Todėl, kad jos adaptacija kitoj šaly, mokykla, draugai, aplinka irgi nu, nebūtų labai lengvi. Bet rezultate jinai, nu kaip sakyti, rodo, kad jinai sugebėtų atsiginti kažkokių tai negatyvių momentų, kurie nori, nenori vis tiek atsiras toj kitoj šaly. Kaip jai sektųsi mokslai kitoj šaly? Nu, rodo likimo ratas visaip ir taip ir taip. Vėl rodo išėjimą, norą išėjti. Jinai iš pradžių gali nervintis ir net nenorėti nei ten vykti arba po to norėti nu, per adaptacinį tą momentą sakyti, kad aš nu, ten gal nebenoriu, noriu išėjti. Bet paskui rodo jėgą, spaudimą, kad jai sukaupti valią pavyks ir pavyks surasti tą mokslę, tą grįžtamą į ryšį. Mokslas gali, suprantate, psichologinis tas adaptacinis jos momentas gali įtakoti mokslą, bet šiaip rodo, kad gal mokslė jai dar būtų lengviau negu pačiam tam nu, prisitaikinime tame psichologinėme. Vat, loginis ten mąstymas pats mokslas eitųsi gal net geriau už tą būseną jos psichologinę, kol jinai prisitaikytų tenai. Ar ateityje viskas išeitų į gerą dukrai? Nu, taip rodo, aukštai mokslai yra galimybė pasiekti. Nu, taip, išeitų į gerą, pasirinktų kažkokį tai kelią. Bet pradžia nebūtų lengva, būtų, reikėtų ieškoti to lūžio taško, kada jau jinai ten persilauš ir jai pagerėtų ta situacija. Dabar, ar jūs ten kitoj šaly rastumėt ir dirbtumėt patinkant ir gerai apmokamą darbą? Nu ką, korta rodo, viskas nuo nulio, viskas iš naujo, viskas kvaila nepažįstama, be patirties, be nieko. Jūs kaip mažas kūdikėlis, mažas vaikelis vėl turite kažkur iš naujo, kažkokią naują gal sritį net žiūrėti. Ir vėl laukimo ta pati korta. Taip rezultatai būtų, bet jie būtų ne tokie greiti, kaip jūs įsivaizduojate. Arba darbo greit negautumėt, arba, kaip sakot, patinkančio darbo greit negautumėt, arba tų užmokesčio negreit gautumėt. Vat ir būtų ir ta korta kartojas, kad reiktų laukti rezultato. Rezultato, vat iš nuliuko, kol čia užauks čia viskas, tai čia dar reikia palaukti. Nu galų gale ar užauktų? Nu užauktų, užauktų. Ir jums užauktų, ir dukrai užauktų, ir jums tas derlius užauktų galų gale. Bet irgi ne taip, kad taukštį šiltą vietą pasodino ir man čia viskas einas ir pinigų krūva, ir mėgstamas darbas, ir viskas gerai. Reiks to darbo čia įdėti ir kažkokių pastangų, ir kaip naujokį, ir kažką tokio apsimokyti, apsigalvoti. Va ten prisiminkit, dar sakiau, seminarai, mokslai, būtumėt kaip mokinukas, va čia vėl labai panaši tokia, panašios kortos krenta. Kaip mokinukė, irgi naujoj vietoj, naujoj šaly, nauja sistema aplinka. Toliau. Ar verta yra galvoti, dirbti kažką tai savo, o ne valdiško? Kodėlgi ne, šeima krenta,
savas kolektyvas, savo šeima. Gerai idėja būtų kartu tokį kaip šeimyninį daryti su tuo žmogumi. Taip, gerai idėja būtų dirbti savo. Taip, labai būtų gerai ir netgi dukra galėtų būti įtraukta į tą kažkokią tai veiklą savo. Ir paskutinė jums korta tokia nuostabi saulutė. Tai va, tai dabar, kadangi kortos sudėliojo tokius už ir prieš, tai sakyčiau taip, rizikuoti yra verta, bet turint omenyje, kad ne viskas 100% pasiseks. Ir kad ne visada jūsų santykiai bus gražūs, ir kad iškils problemų. Bet vardant to, kad pakeisti, sujudinti savo gyvenimą, kad ir su to žmogum kažkokią etapą pagyventi, pragyventi, pasidžiaugti, kitur kažkaip persirintuoti būti, tai kodėlgi ne. Nes matot, kaip yra. Jeigu jūs vis dėlto nutraukia tą idėją pasivykti ir liekate čia, kur esate, jūs tiesiog pradedate save griaušti ir vis tiek apie jį galvojate. Vis tiek negalite paleisti tų minčių, o kas būtų, jeigu aš būčiau pabandžiusi. Todėl kortos rekomenduoja bandyti, bet turint omenyje, kad jūsų laukia va tokios nulinukės darbas, darbas visur nuo nulio, ar ne? Jeigu jūs esat pasirengusi va taip džiaugsmingai viską nuo nulio ten pradėti, su jo pagalba, tai galima. Ir būkite pakanti ir prisitaikanti. Su juo, su šito žmogumi būsit, gyvensit, draugausit ten ir taip toliau. Būsite tol, kol būsite prisitaikanti, besišypsanti, laviruojanti ir pakanti. Kai jums nusibos tokiai būti ir jūs jau nebegalėsit toleruoti, tverti ar kentėti jo tam tikrų veiksmų ir savybių, tada jūsų santykiai ir pasibaigs. Tai va, apgalvokite, jeigu jums taip tinka, vadinasi, jūs šansą pakeisti gyvenimą turite. Baigdama, aš jūs apkabinu, mielą į, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.